Tai ką čia dabar dar gero padarė su to laikroduku? Kas čia? Pagaliau prigavau šitą vaiką. Atsiprašau. Ko tu nori? Veikas atvykęs į naujuosius namus. Jeigu norėtumėte tesnio, tuomet bandom surinkti 3000 patinka paspaudimų. Labas, nepamiršk paspausti prenumeruoti mygtuką ir varpelį, kad nepraleisti naujų vaizdo įrašų. Ar kažkada norėjote sukurti savo žaidimą, bet negalėjote, nes tam reikalingos programavimo žinios? Tuomet jums pristatau Yahaha Studio programą, per kurią galėsite lengvai sukurti savo žaidimą patys. Yahaha yra nauja 3D žaidimų kūrimo programa, per kurią žmonės gali sukurti savo žaidimus be jokių programavimo ar serverių žinių. Kuriant žaidimus, sunkiausia dalis dažniausiai būna programavimas, bet su šia programa jų neprireiks. Jums užteks tik geros vaizduotės. Programoje jau yra milijonai nemokamų modelių, iš kurių galėsite kurti savo žaidimą. Be to, jie yra programos debesija, todėl jums jų siūstis nereikės ir jie neužims vietos jūsų kompiuteriai. Na, o žaidimo išleidimas yra labai paprastas. Jums reikės tik paspausti vieną mygtuką ir jūsų draugai jau galės žaisti kartu su jumis per telefonus ar kompiuterius. Taigi, jeigu norite pabandyti sukurti savo žaidimą ir kartu jį žaisti su draugais, tuomet patikrinkite aprašyme nuorodą arba nuskenuokite QR kodą vaizdo įrašo ekrane. Ir atsiminkite, jog šita programa yra nemokama. O Jėzus, mano galva. Skombiu, kucioni. Kas čia? Prabūdo. Kas jūs tokie? Mes tave pagrobėm ir mes norim pinigų. Kokių pinigų? Aš pinigų neturiu. Tai ne iš tavęs, iš tavo šeimos. Iš mano šeimos? Jūs bent žinot, kad mano šeima bomžai. Mes visi bomžai. Ką, bomžai? Turtingas tu. Koks dar turtingas? Tu pažiūrėk, mano rūbas visi skudurai. Ša. Nekreip dėmesio apsimetinėjo, diktok numerį. 86. Aha, aš irgi užsirašinėjo. 86. 86, aha, teskit. 86. 86. Čia senio numeris. Skambinu. Sveiki. Pasakos. Tavo anūką pavogėm. Mes norim pinigų už jo laisvę. Ko? Ne, jokio anūką, nieko aš anūką neturiu. Neknisk proto. Viską jis turi, tu stovi prieš mane. Kalėjime sėdi, uždarytas. Jeigu nori tą anūką atgaut 1000 litų už jo išpirką. Aš tau duočiau dar 2000, kad tu jį tik pasiliktum. Aferistai jūs, nieko jokio aš anūką neturi, jokių pinigų nėra. Kaip čia dabar norit na mane? Nu, matai kaip apie tave šnek. Nu, dabar aš nekeisiu, tu diktuok. Kam jūs dabar skambinsi? Tuok tik tais. Su seneliu nepavyko, reiškia. O kodėl? Matyt, blogas esi, nenori tavęs niekas. Kodėl? Sakė, pats būtų pardavęs. Aš tik 3 kartus į savaitę namus padegu. Bandysiu mačiutį dabar skambint. Aš ir dabar žinau, kai degtukų turiu, galiu padegti ir šitą chatą. Nepadegsi tu niekur neišeisi. Ar tikrai? Aš mokiausi archeologijoje tokius dalykus, kad kaulas prie akmens ir gali žiebti ugnį. Gausi marmuzį. Neklausyk, tu tik skambink tai mačiučiai. Nu, rašyk numerį. Nu? 89. Pakartok. 89. Pakartok. 89. Nu, dar kart. Tuok aš paskambinsiu, tu diktuok man tą numerį. 89. 8-9. Viskas? Pakartok. Pausiu, ar viskas? Nu, pakartok. Ar viskas? Man didaip atrodo, ar jūs bukė? Ne. Bukas ir bukesnis, žinokit, grinai, aš tokį filmą esu matęs. Sakau, gauti. O ne, atsiprašau. Tylėk. Pasuvedi. Tai tu man diktavai. Tai sakiau, pakartok. Tik aš vedu numerį, glušiau. Ai, jo. Nu, diktuok tu man. Padiktavau. Iš naujo. 8-9. 8-9. 8-9. Mhm. Pakartok. Mhm. 8-6-9. Pasiėmės ten telefonas vietoj skaičiukų raidės rašo, ar kaip čia? Jo. Gali pakartot, aš nelabai klausiaus. Tai gal man paskambint, žinokit, čia mes taip... Patylėktų tik tais. Numerį vedam, palauk. Nuskambinu. Duok mašinokį. Palau savo. Tavo nuką turim. Už grotų pasudinam. Kokį anūką? Aš anūkų neturiu. Nu toks rudais plaukais. Rudais?
Nu. O čia rudė plaukai? Ai, tu apie tą rodžių. Jo. Kai, kad jūs į turėtą? 900, prašyk. Tylėk, norim štukės eurų. Reikia jų, šiandien juokaukit su tokiom sumom. Pasimkit for free atiduoną. Ką for free? Mačiote! Tylėk tu ten tam fone. Niekam tu nereikalingas, bl***, nedirbi nieko, nedarai namuose. Aš čia vieną plošu, p***, su seneliu. Jau geriau tave pasimdu kokį pomžą. Čia man toksai... Nesikeikit. Nereikalingas. Nesikeikit, vaikų yra. Manau, jūs saugia žmonė. E, kaip dėl... Galvosit, ką su... Nieks nenori šito mažo... Nu, ką su jo daryt? Nežinau, bet pirmiausia, pavalgum. Žiūrėk, aš šitą va viščiuką, o dėl ano mes jim pamazguom. Žiūrėk, oh. Norim, vėtą pamazguom. An kiek žiaurus jūs visą viščiuką gyvą suputot? Robloksinį. Pamazguom. Raz, dva, tri. Pavyko. Laikas lygtai sustojo. Alio, jūs gyvi? Nu tai gerai. Duok tu man ranką. Kasim kažkaip greušim. Dobę, skylę. Nu, dėkui. Gal nepamatys gerai, ką čia mes turim. Oho, dyzelis. Reik biškį nupilt. Ai, pats prašiausias. Gerai, ką čia turim taip. Oho, vištytė. O, kaip skaniai buvo. Tu aš jiems vištytė parnešiu. Varom, vištas. Gerai, kur čia vir... O, višta. Višta, kaip tik jiems. Tu čia mes ją paėmiau. Oik tu sau, dabar aš jiems nunešiu šitą vištą. Na, pamazgomų metą. Tai čia pramesta pamazgomų. O va, pamazgomų jiems. Gerai, varoš atgal. Ai, pala, dar reikia šitą uždaryt. O, bus smagiau. Nu va, užbetonavau viskas, atrodys, kad net nebuvau išėjęs. Nu ką, pažiūrėsim, kas čia gero bus dabar. Tai viens, du, tris, o. Laimėjim. Kodėl tu juda? Kas čia dabar? O! Kas? O! O, jūsų turis uždarytus. Bėgti du jo. O! Bėgti. O! Išėdė duris. Kušė nukrito. O dieve, blamba, aš nemaniau, kad tas gaidys toks piktas. Ką dabar? O... ačiū. O kur čia jis nubėgo? Atsiprašau. O... kur šitas žemės meto pieno kiber? Supratau, tai jie jau... Viskas. Supratau, tai susitiksim namie. Pagaliau namie. Oi, namas dar nesugriuvo, labai gerai. Nu tai laba, tai ką nepasigedot manęs? Na, važiuoju, aš jis skambino kažkokį, kaip ten tai darė, ten tų to linkolino žodžių, nu kaip ten skambino, jis sakė, kad pagrobėte čia nuką kokį. Ei, čia žinau, aš tos kuliganai skambinėjai iš Pravieniškių. Kuliganai? Ja, nu ten, žinai, meluoja, bando pinigus išvėlioti. Tai va, ir aš nepatikėjau, vien tik dėl to, nes, žinau, kam tu reikalingas. O. Tai va, ir pat, ir aš nieko jiem nedaviau, ir padėjau ragelį. Tai viskas tau gerai, jo? Ja, žinau. Ačiū už rūpestį, ačiū. E, nėra už ką, visada prašom. Valgyt nėra daugiau nieko. Kaip čia nėra valgyti, ką? Nėra ką valgyti? Kuo tu visą ilgą padėjai, tą pensiją? Aš jau tos pensijos kaip 2 metų nemačius. Seni, aš turiu idėją, bet žodžiu, žiūrėk. Inkstą parduodam tavo. Žodžiu, seni, tu vienintelis esi toks bukas kaip ir aš, nes nieks daugiau nepatikės, mučiutė irgi. Matai šitą daiktą rankose, žinai kas čia? Aha, senas supuvęs laikrodis, na? Aha, ir žiūrėk, jis yra stebuklingas. Aš kuomet jį pakratau, nu tu išklausyk iki galo, aš žinau, tai skambės kvailai, bet išklausyk. Tu, aš kai jį pakratau, laikas sustoja. Ir kai laikas sustoja, aš galiu daryti, ką tik nori, nieks nejuda. Nu, išskyrus rėbės pardavėjas, ten pasi kažkas įdomi ir. Ką tu čia prisigalvoji, jo čia tai, ko čia to pripazu? Aš ten negeriau nei lašiuko. Galiu papūsti, jeigu nori. Tai blag. O, ne, pusk, fu.
Nu bet bent tiki, kad negirtas. Nu gal negirtas. Sako, močiutė, nėra ką valgyt, galim iki ribės nueit, biški maisto pasimt, sustabdė laiką, nu kaip tau? Ką tu nori pasakyt, vokt? Ne, aš į kalėjimą sės, žinok, nenori tikrai. Ne, seniai mes nevoksim, mes pasiskolinsim, mes pasimsim ir kai bus pinigų, gražinsim. Ai, tu nori pasakyt, pasiskolinsim, suvalgysim, išiksim ir šūdus nunešim atgal? O kodėlgi ne? Man tinka, varom. Patinka? Gerai tada. Jo, varom. Žiūrėk, dabar mums reikės šitą laikroduką kartu pakratysim, tada laikas sustos atsimink, tik tais, kad pardavėjas jis vienintelis nesustos. Tai čia, žodžiu, tu turėsi nukreipti jo dėmesį, tu su jo išbėgsi, aš tada įbėgsiu į vidų, viską išnešiu ir susitiksim, žinai, čia netoli banko, kaip tau. Davai, bandam. Gerai, tada viens, du. Sustoji laikas, jauti? Jo, kažką jaučiu. Iš noriu. Nežinau, čia gal koks pašalinis efektas. Tai gali būti, žodžiu, einam, viliuosiu iš tavęs. Sveikai. Panas, o žiai, o. A ką darai? Atik čia. Žiūrėka, paėmėjau butelį. Mušitas su beisbolo lazdą. Nepagauti. Eik, tu savo net langus, duris net ir tas reik pasimt. Apgavo mane tas su savo laikrodžiais. Net kamerų negaliu patikrinti. Nu, paimėj ką nors. Nu, seni, normaliai, pilni kišeniai, va, gali jimt. Iš karto čia gerai, valgyt. Gerai. Kask. Kaip skaniai? Žiūrėk, čia viskas gerai, mum gaunasi, tai gal ir banką, sakyčiau, šit pasiemam paskolą. Sakai, banką apiplėž? Ne, visiškai banką apiplėž, nu, mat pasiskolinti. Taigi, ten kombinacijų pilna ant tų seifų, tai kas, kad aš laiką sustabdysiu. Davai, žinai, kad tai pabandom sąskaitą atsidaryti, einam į vidų tada. Nu, einam, atsidarysim sąskaitą. Labą dieną, neleidžiu atsidaryti sąskaitą, jūsų triper bankė. Ačiū, jūs te kaimo bomžai. Varykitės iš šito policijos neišėčiau. Ta prasme, seniai mes kaimo bomžai. Nu kokį kaimo bomžai, aš turiu pinigų. Prišiksiu ant kilimo, vidury. Jis jums prišik, žinokit, jeigu netidarysit sąskaitos mums. Matot, jau jums puodus apšiks. Krausiu ant auksinių puodų. Mes čia puodų neturim, čia bankas, čia tik pinigai laikomi. A tu ką, čia ne puodai, ne lėkštis kažkokios. Kas čia? Čia antikvarai, nelieskite. Antikvarai, tai jau nebėr, viso gero. Jūs, iškviesiu policiją jums, greit varykitės čia. Žinai ką, aš tau pasakysiu, davai laiką stabdom, neišėjai žinok čia atidaryt, per dideli bomžai esam. O, viskas, galim žiūrėti. Dabar. A, žiūrėk, seni, žiūrėk, seni, nebejuda, vo. aš jam rausiu vieną. Įdama, čia sunku bus atidaryti seifą. O, kaip lengvai atsi... Oi, čia... Darė. Seniai, kas čia? Čia turtas kaimo. O, čia kaziuko ožka. Čia ožkos šūdas. Tai grėb šitą avį, grėb avį. A, šūdą jau surinkai. Kietas jau sustingi. Ką tu to šūdą darai? Aš tai grėbu šitą. A, šūdas mano. Pagrėbė, oi, tu kokia sunki. Ne, aš parduosim. Dešt namo reiks. A, tai ką čia kitoj pusėj palauk? Davai, dvėsia, opa. Neina atidaryt, žinok, seniai reikės visokių technikų, technologijų, kad atidaryt. Žodžiu, išbandėm viską, ką turėjom, aš nežinau, gal ir pavyko. Bandam atidaryt, viens, du, tris. Nu ką ten se... O, tai čia, tik iš galo galim jį. Seniai, rimtais. Nepatik, o tai koks čia bankas, kaip jie čia saugo tą auksą? Pusė dienos, bandėm seifą atidaryt. Laiką net sustabdėm, o čia kitai pusė įskylė. Įdomi. Ir tu šito nežinojai. Tu, iš kur aš žinosiu šio, nevaikštau? Mam auksą renkam įvažiuojam iš parduot. O kas čia kurmi su namu nutiko? Ko? Ketvirtas namas per savaitę. Močiutė, kas čia buvo namui? Ir vėl tu žerbėjai sudavažuoji namą. Oi, žinok, pečiuką užsikūrėjau. Pečiuką užsikūrėjau? Tai kaip gali nuo kur pečius visus išgaravo? Tai kaip čia nuo pečiaus gali tai būt? Aš turbiną buvau prijungęs prie pečiaus. Nu, aš žiūriu, kad per vamžius čia kažkokį raudono švieselės tik tai žyvėt pradėjo ir pokš. Nu, putė namą kurmi... Jo, turbiną užsuko. Aš netikiu mačiutė taim, nu netikiu tiesiog. O... Nereik šitą dinamitą slėpti pečiui. Nežinau, jūs dabar turėsit tiek valgy, tiek pinigų. Na. Ne taip. Taip. Tai jūs tada valgykit, aš pavalgęs dabar, tai aš galiu, nu, į kiemą, žinai, kažko paieškoti įdomaus. Žiūrėk, neblysit dirbti, davai. Stengsiuos.
Ką čia gama dar tam kaime paveikti? Čia dar nebuvau. O, kas čia per vieta? Kažkokia tai tvora, senis. Labą dieną. Čia galima į vidų. Ką? Čia galima į vidų. Ne, negalima. O kodėl? Tikrai negalima. Nu, supratau. Žiūrėkit, aš jums parodysiu pirkolą. Žiūrėkit. Matot šitą laikrodį. Va, žiūrėkit, jūs į tą laikrodų, ką? Taip, kaip čia užeit. O, tu net neužrakinta. Aha, stebėk ten. Taip, ką čia gero turim. Turim raketas. Kaip čia dabar tas raketas čia pajungt? Ai, čia ir kažkoks raudonas mygtukas. O, nu ką, reikia pažiūrėti fejerverkų. Dar reikės nubėgti iki namų, taip. Oho, užsikūrė viena. Oho, pakilo viena. Uhu. Tai turėtų ir antra pakilti, reikia greičiau namo grįžti. Ei, jūs gyvi, žiūrėkit, aš šitą noriu jums parodyti, kai ką gražaus fejerverkų prijungiau. Ateikit kartu, ateikit pas mane. Ir ko? Na, rodžiu. Joje, ateikit va čia nais. Ateinu. O čia, pažiūrėkit į šitą pusę. O to kurmi. Oi, koks gražus fejerverkas. Kažkaip man tai blokmanojo. Blamba, reik. Aiktus, aš nesitikėjau tokio fejerverk. O šit, reik laiką stabdyt. Bent suspėjau. Nieko savo fejerverkas, tai kū dabar daryt man? Oi, man rodos, reiks namą į kitą vietą perstatyt. Perstatysiu. Pagaliau galiu. Žiūrėkit, fejerverkas kaip toli. Nieko nebematau. Ai, tada seniai, kad aš 10 metų namą perstatinėjau. Ta prasme. Kuš. Aiktų savo dar vieną. Kas čia? Ir vėl reiks namą perstatyt. Patiko? Tuomet spaudžiam laiką ir suraitom komentarą. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito karto.